three quarters of good concentration. Last quarter, we lost it a little bit, but wasn't easy to keep the same concentration when you're up by 40. But we did, I would say, solid game. We shared the minutes, nobody got injured. So I believe that was a solid game. Buvome solidūs, tris kėlinius turėjome gerą koncentraciją, paskutinėjame ją gal šiek tiek praradome, bet tai nėra lengva, kai pirmauju 40 taškų skirtumų. Manau, kad tai buvo solidžios rungtynės, padalinome minutės visiems žaidėjams ir negavome traumų. Second game in a row with a big win, big difference win. What is your secret to motivate your players so high? If I had a secret, they would be motivated for four quarters, not only three. So this is a group of players that deserve respect and they work hard. We had two very, very tough practices because this is basically the last time we can practice. And in the last quarter, we were a little bit tired, but I knew it. I want this to happen, and I want that we are able to play under any circumstances. We have a job to do, and the motivation comes from the thing that we want to win the title. So every day you have to come with a purpose to the gym to work. Klausimas buvo, kad tai buvo antrosios rungtynės iš eilės su didelė persvara. Iš kur randate motivacijos komandai? Jei būtų tai lengva, tai ta motivacija būtų išlaikoma keturis kėlinius, o ne tris. Tačiau iš tiesų turėjome ilgesnį tarpą prieš šias rungtynes, turėjome dvi rimtas treniruotės, todėl žinojame, kad galime būti šiek tiek pavargę rungtynių pabaigoje. Tam ruošimės, nes turime atlikti savo darbą, tai yra laimėti LKL pirmenybės. Coach, you hadn't any game for more than a week, and it had to be an important time for Dimitri Rivers. How is he adapting to the team? Today was very bad. And he didn't have the right... His software was not at the right speed. So, you know, when you have a long rotation, the next one in line plays. And he blew a chance tonight, okay, an opportunity, but tomorrow is another day. I believe that the fact that he didn't play in the second half will motivate him. Because we, Žalgiris is a train that is running. So he has to catch it up. You know, we will not slow down. That's the main thing. Klausimas buvo toks, kad turėjote daugiau nei savaitę iki šių rungtynių ir per ją kaip pritapo prie komandos Riversas. Tai treneris atsakė, kad šiandien tikrai buvo labai blogai, jis nebuvo reikiamame ritme, kai turime didelę rotaciją, tuo metu į rungtynę eina kitas. Bet tikiuosi, kad faktas, kad jisai nežaidė antroje pusėje, jį motyvuos tolimesnėse rungtynėse. Žalgiris yra kaip traukinys, o jis turi jį suspėti. Tomas Dimša is back, and what is the latest update of Arnas Butkevičius situation? He's getting better. We will see in 15 days his situation. He's working hard every day, and I saw a smile on his face in the last day, so it's very rare to see Arnas smiling, so it means that he feels better. Sugrįžo Tomas Dimša, o kokia yra Arno Butkevičiaus situacija, tai situacija gerėja. Po kažkur 15 dienų gal bus dar aiškiau, bet po kelių savaičių pertraukos mačiau pas jį šypseną, o Arnas dažnai nesišypso, todėl situacija gerėja su kiekviena diena. Today is Paulius Jankūnas birthday. What could you wish for him? Another 40 in this shape. The minimum. He looks great. Šiam Pauliaus Jankūno gimtadienis, ką jam galėtumėte palinkėti, tai dar 40 metų mažiausiai, jisai atrodo puikiai. Coach, first week of EuroLeague playoffs passed. How do you like it so far, and was there any surprise for you during the first week? No, we made the bracket. I'm still good in my bracket. But tomorrow will be
game three in all 1-1 entire series is a pivotal. So tomorrow tomorrow on Wednesday we will know more. Klausimas buvo apie Eurolygos atkrintamąsias. Ar yra siurprizų? Tai treneris sakė, kad kol kas be siurprizų, spėliojame tarpusavyje ir esu geroje situacijoje ir beveik viską su pataikęs, bet rytoj ir poryt bus aiškiau. Could you share your prediction or say it again? Share your bracket or just make a prediction for final four? No, I don't want to say I want to play playoffs. I don't want to watch playoffs. So tai treneris nori žaisti play-offuose, o ne žiūrėti.